Kai ateina pavasaris, kokius darbus reikia padaryti su mašina? Pasikeisti ratus. O, ar jau pasikeitėt ratus? Dar ne. O kaip keičiat ratus, pas ką? Servise. Aha, o būna taip, kad naujus ratus perkat? Taip. Nu, o kur tada reikia dėti senus? Paliekam servise. Ar jūs tą žinojat, ar kas nors pasakė? Žinojau. O kur dedat senas padangas, kai jūsų... Oi, nesenai mašiną turi, tai niekur nedėjau. Dar nedėjau. O kur dėtumėt, jeigu vat jau reikia keistų, įdedat naujas padangas? Yra priima, atvažiuoja prie tų specialiai, kur yra tam tikrų laikų. Paskelbė, kad... O jūs gyvenat kur? Rėkyvai. Rėkyvai. O kur Rėkyvai tas padangas reikia padėti? Nu, aš kol kas laikau, jeigu laikyčiau pas savo, kai atvažiuot, atneščiau viskas. O pakruojiečiai, kaip, kur deda padangas? Ta prasme, naudotas? Nu, nežinau, šiai būna, kad prie namų surinkinėja. Nu, jeigu ką, servizuose paliekam. Artėjant padangų keitimo sezonui, ne vienam kyla klausimas, tai kur reikia dėti senas padangas, ką daryti, kad neusitarnautumėm baudos. Šiaulių regiono atliekų tvarkymo centras primena, kad senomis padangomis galite labai lengvai ir paprastai atsikratyti netgi keliais būdais. Vienas iš paprasčiausių ir pigiausių ir mažiausiai laiko kainuojančių būdų tai yra, kad senas padangas atiduoti tai įmonei, kurioje ir pirksite naujas padangas, nes jie privalo priimti. Senas padangas tai yra jų prievolė, kadangi pirkėjas pirkdamas naujas padangas, jisai sumoko ir šitų padangų sutvarkymo mokestį. Kitas variantas, jeigu keičiatės padangas autoservize, taip pat pilną teisę turite palikti tenai senasias. Ir dar kitas variantas yra, kad senas padangas Šiaulių regiono gyventojai gali vežti į didelių gabaritų atliekų surinkimo aikšteles, kurių regione yra netgi 8. Akcentuojame, kad per metus gyventojas gali atvežti netgi 4 lengvasias automobilio padangas. Ką darysit pavasaris atėję? Kokie darbai laukia mašina prižiūrint jau? Kad jau tik padangas pakeisti ir tepalus pakeisti, alyvą. O padangų keitimas rimta operacija, kaip manai? Aš pats pasikeičiau. Tai nemanau, kad rimta jinai. O kas kiek metų naujas jau reikia pirkti? Žiūrint, kiek važinėjai. Nu, kas kokius 3, aš manau. Mhm. Jeigu daugiau, kas 2. O klausyko, kur dėti reikia senas padangas? Į atliekų. Tuos savartynus tenais yra. O, koks pažangus žmogus. Tai prie vietos yra netoli, tai žinau. O kur ten ir prie jūsų? Ginkūnuose. Ginkūnuose mačiuose, ne? Jo. O taip sąžiningai žmonės ar tenka matyti kur nors galbūt visiškai taip? Nu, visur tenka tų padangų pamatyti, bet dažniausiai tai visi veža tenais jau. O kaip galvoji, kur tos padangos dedamos paskui, tos senusios? Perdirbamos. Iš perdirbtų padangų mes gaminame gumines trinkeles, kaip matote čia. Gaminame guminius bortelius, gaminame ratų atmušėjus, gaminame sprogdinimo kilimus, kuriuos transportuojame į Skandinaviją. Kodėl padangos? Padangos teršia gamtą, o mes tarėme padėti gamtai šiek tiek atsigauti ir išsivalyti nuo kenksmingų medžiagų. Per metus perdirbame apie 30-35 tūkstančius tonų padangų per metus. Iš jų gauname apie 13-14 tūkstančių granulių, kurias galime panaudoti savo produkcijai. Tai yra gaminti trinkeles. Liejamos stadionus galime gaminti, krepšinio aikšteles. O ta danga žaidimų aikštelėse, kur yra būtent padaryta iš padangų, ar jinai yra kenksminga ar nekenksminga? Ne, kenksmingo tikrai nieko nėra, jinai yra saugi, vaikai negali susižaloti, apsaugo juos, mažina triukšmą, lengvai prižiūrimą, atvežęs paprastas gyventojas miesto, priduoda padangas, jų neišmeta į konteinerį ir už tai gauna pažymą, kad mes jas utilizuosime. Ir gyventas rodo savo pilietiškumą ir atsakomybę už gamtą.
ar jau daug kartų teko keisti, va taip, padangas iš visi naujas? Nu, Nissanui kokias turbūt trečią kartą. Netgi. Taip. Anksčiau būdavo problema, kur dėti senas padangas. Tai palikdavom pas jos, jie ten kažkur utilizuodavo. Kaip galvojat, kodėl žmonės kiti palikinėja, sakykime, kažkur pamiškiai dar, kažkur randi kažkokios neįtikinamiausios vietos? Netvarkingi vairuotojai yra, na ir viskas. Gyventojai visada turi galimybę pristatyti padangas mums kaip įmoniai. Mes atliekam paslaugas padangų matavimo ir balansavimo, mes kuo puikiausiai galim tas padangas priimti iš gyventojų. Senas katras jos jau yra nebetinkamas naudoti. Tai yra palie reikalavimus, mes privalom kaip įmonė priimti iš gyventojų į metus po keturias jų padangas. Senas. Laikui bėgant jau pastebėm, kad kuo tolyn, sakykime, metam bėgant, gyventojai jau yra pripratę, perkant, sakykime, gal daugiau perka naujas padangas, palieka jas senas pas mus. Tu, sakykime, senų kažkur nebemėto, nebeieško, kur jas palikti gamtoje ar prie tų konteinerių palieka mums. Į Šiaulių regiono didelių gabaritų atliekų surinkimo aikšteles per metus vidutiniškai iš gyventojų surinkama apie 300 tonų lengvųjų automobilių padangų. 2014 metais iš viso Šiaulių regione iš gyventojų yra surinkta apie 700 tonų lengvųjų automobilių padangų. Šis kiekis buvo surinktas per vykdomus apvažiavimus, kurių metu vežėjai surinka padangas paliktas prie konteinerių ir taip pat iš minėtų aikštelių. Ar mažėja aplinkos tarša, būtent didelių gabaritų atliekomis ir padangomis? Aplinkos tarša padangomis tikrai mažėja. Valstybinės atliekų apskaitos duomenimis nebetinkama naudoti padangų kasmet surenkama vis mažiau. Jei 2008 šalyje buvo surinkta ir apdorota apie 17 tūkstančių tonų lengvųjų automobilių padangų, tai dabar šis skaičius kyla netgi iki 20 tūkstančių ir netgi daugiau. Rezultatai gerėja dėl infrastruktūros plėtros, vykdyto švietimo ir taip pat žinoma dalį pakelių teršėjų išgazino ir dešimteriopai padidintos baudos už netinkamą senų padangų šalinimą. Aplinkosingai perspėja, kad už aplinkos teršimą atliekomis numatytos baudos netgi iki kelių tūkstančių. Už nepavojingų atliekų netinkamą tvarkymą ir šalinimą aplinkoje baudos yra nuo 28 eurų, net iki 4300 ir daugiau eurų. Už aplinkos teršimą pavojingomis atliekomis galite susilaukti baudos nuo 86 eurų, netgi iki 8600 su viršu eurų. Baudos dydį žinoma lemia, kokia teritorija buvo užteršta, kas teršė ir kokia atlieka buvo teršta. Šiaulių regione yra įrengtos 8 didelių gabaritų atliekų surinkimo aikštelės. Šiaulių mieste yra Pailių gatvėje 19 ir Basanavičiaus gatvėje 168B. Šiaulių rajone Ventos gatvėje 192 Kuršėnuose. Radviliškio rajone Žironų kaime šalia uždaryto savartyno. Pakruojo rajone Aleknaičių kaime šalia uždaryto savartyno. Kelmės rajone yra Senių gatvėje 70A. Joniškio rajone yra Bariūnų kaime, Akmenės rajone Eibučių gatvė naujoje Akmenėje.